Aš pastebėjau, kad aš buvau visiškai tuščias. Garsus meksikiečių aktorius ir prodiuseris Eduardo Verasti išgyveno po filmavimo sviename Hollywoodo filme stiprų atsivertimą į katalikų tikėjimą. Jis papasakojo, kokias kovas jis turėjo atlaikyti ir kaip jo tikėjimas stipriai pasikeitė. Po 10 metų pasisekimo pastebėjau, kad man kažko trūko, tačiau aš nežinojau ko. Aš jaučiausi, tarsi būčiau labirinte be išėjimo. Aš norėjau tačiau nežinojau, kur jis buvo. Aš jaučiausi tuščia. Labai dažnai mūsų visuomenėje, jei kas ne iki pat viršaus pakyla, nėra svarbus, negauna jokio pripažinimo ir neturi jokio pasisekimo, laikomas pralaimėtoju. Tai, ką aš maniau padarysiant mane laiminga ir suteiksiant man ramybę, tai, kas mane visiškai laimingo ir pilnu žmogumi turėjo padaryti, pasirodo esą tikrame narystė. Hollywood se ha empeñado en perpetuar desde los años 40 hasta el día de hoy y le hizo una promesa a Dios de que jamás volvería a trabajar en ningún proyecto que ofendiera mi fe, mi familia o mi comunidad latina. El joven Verasti descubre quién es María para él. No hay palabras para describir la grandeza de la Virgen María. Nėra tokio žodžio, kad aprašytų mergelės Marijos didybę. Ji yra mano motina, ji yra gražiausia visų motinų, mano mylimoji mama, mano viskas, mano vadovė, mano motina. Mi madre.